провалили испытания на жителе. Мы довольны от души, достижения хороши. Все на славу удалось, там где нужно взорвалось. Мы довольны результатом, не дурен советский атом. Вот так штука, кем наука. Сталин, чтобы бомбу испытали, и что впредь еще не раз будут опыты у нас. Бомбы будут, бомбы есть, это надо вам учесть. Sveiki, aš Antonas Muchinas, žurnalistas ir istorikas pagal išsilavinimą. Noriu jums pristatyti autorinį dokumentinį filmą Stalino apokalipsė, trečiasis pasaulinis. Susisiekėme su šiuo metu Berlyne gyvenančiu istoriku Aleksandru Gogunu. Jis yra eilės knygų autorius, paskutinė iš kurių vadinasi 1941 metų klaida. Mūsų dokumentinio filmo tema Stalino apokalipsė, trečiasis pasaulinis. Pereikime prie reikalo. Aleksandrai, papasakokite, kada Stalinas nutarė kariauti prieš Jungtines Amerikos valstijas. Aš pasiruošiau šiam interviu ir atsakysiu citata. Straipsnis Dvi stovyklos. Tai ne apie raudonąją katurgą, kaip galima pagalvoti pagal pavadinimą, o apie tarptautinius santykius. Cituoju tai su nedideliais sutrumpinimais. Užtat iš pirmos eilutės. Pasaulis ryštingai ir nesugrįžtamai skilo į dvi stovyklas. Į imperializmo stovyklą ir socializmo stovyklą. Ten, jų stovykloje, Amerika ir Anglija, Prancūzija ir Japonija su kapitalu ir ginklavimosi ištekliais, patikrintais agentais, patyrusiais administratoriais. Čia, mūsų stovykloje, tarybinė Rusija su tarybinėmis respublikomis, su Europos šalyse augančia proletarinė revoliucija. Šių dviejų stovyklų kova sudaro šiuolaikinio gyvenimo ašį. Ji pripildo seno ir naujo pasaulio politikos veikėjus visų šiuolaikinės vidinės ir užsienio politikos turinių. Galima tarti, kad jis aprašo 40-tų pabaigos 50-tų pradžios pasaulio situaciją. Iš tiesų, šis straipsnis pasirodė 1919 m. vasario 22 dieną, laikraštyje Izvestija. Ketvirtas Stalino raštų tomas, reprintinis perleidimas. Ir va šita dviejų stovyklų mintis, savotiškas manicheizmas, šalto karo binarinė kategorija, plius minus jo kalbose, straipsniuose, pasirodo kelis kartus 20 metų pradžioje ir pirmoje pusėje. 1927 m. spalio 2-9 dienomis įvykusiame susitikime, ne su Japonijos, ne su Vokietijos, o būtent su Amerikos darbininkų delegacija, jis išsakė kaip ir pranašystę. Tolimesnėje tarptautinės revoliucijos ir tarptautinės reakcijos eigoje susiklostys du pasaulinio masto centrai. Socialistinis centras, sutraukiantis prie savęs linkstančias į socializmą šalis, ir kapitalistinis centras, sutraukiantis prie savęs šalis linkstančias į kapitalizmą. Šių dviejų stovyklų kova nulems kapitalizmo ir socializmo likimą visame pasaulyje. Tai buvo kaip ir savaime įsipildanti prognozė. Nes ta linkme pasaulio politikoje jis ir dirbo nuo 1917 m. spalio iki savo gyvenimo galo. Jeigu grįšime į 27 metus, tai antiamerikietiška retorika iš jo kalbų dingo, nes jis pradeda industrializaciją. Ir jos pirmame etape pagrindiniai specialistai, kurie stato ir projektuoja jam karinės gamyklas, tai pagrinde daro Jungtinių Amerikos valstijų vadybininkai, verslininkai ir inžinieriai. 1929-31 metais TSRS sukūrė karinę pramonę. Vis tik savo laiške, parašytame 1931 rugsėjo 6 dieną Lazariui Kaganovičiui, Jakovui Rutsuzaku ir Sergo Ordžonikidzei, jis rašė: Šiaurės Amerika, dabartinis finansinio pasaulio hegemonas ir mūsų pagrindinis priešas. Ir tai buvo rašoma tuo momentu, kai Roma seniai valdė fašistai, o Tokijoje seniai valdžia atėjo hunta. Tai kaip tarybų valdžia pavadino Japonijos karininkiją. Ir Stalinas apie tai žinojo, kadangi įdėmiai sekė įvykius tekančios saulės šalyje. Jis sovietų Japonijos varžytuvų regione dar 1929 metais įvykdė mažą pergalingą karą konflikte KRG Kinijos rytų geležinkelyje. O 1931 metų rugsėjo 18 dieną, tai yra po kelių dienų po šio laiško Kaganovičiui,
kuris tada, priminsiu, buvo antrų asmenių valstybėje, prasidėjo Japonijos įsiveržimas į Mandžiūriją. Kaip matome, ne samurajai, ne Musolinis yra mūsų pagrindinis priešas, o Amerikos kapitalistai. Tai yra būtent su mintimis apie karą su JAV. Jeigu ne pirmiausiai jį laikė, bet svarbiausiai savo gyvenime, Stalinas vykdė savo baisiausius vidaus politikos nusikaltimus – kolektivizaciją, išbuožinimą ir holodomorą. Visa tai buvo žingsniai nukreipti pasaulinio susirėmimo link. Kolektivizacija buvo reikalinga tam, kad po to, už simbolinį atlygį, arba net nemokamai, atimti iš kaimo maisto produktus ir apskritai viską, ko reikėjo armijos ir karinių gamyklų darbininkų, tai yra miestiečių, maitinimui. Išbuožinimas – tai dalinai fizinis išnaikinimas, dalinai izoliacija tų, kurie nepatenkinti kolektivizaciją, ir nemokamos darbo jėgos neapgyvendintiems regionams gavimas. Didysis badas kilo dėl to, kad duona pardavė į vakarus. Už tas pajamas nusipirko stakles karinėms gamykloms. Stalino užmačias parėmė ir dar vienas industrializacijos finansavimo šaltinis. Tai, ką badaujantis valstiečiai į Torksin parduotuvę sunešė savo šeimų vertybės, kurios buvo saugomos juodai dienai. Juk pas beveik visus buvo monetos, kryželiai su tuoktuvių žiedai, ikonos su sidabro rėminimais ir papuošalai. Kaimiečiai visą tai atiduodavo už maistą, kurį iš jų atėmė. Visi tie brangūs daiktai ir meno kūriniai buvo laužomi, perlidomi ir kaip brangenybių laužas ar žaliava keliavo eksportui. Dėl kolektivizacijos daugelis kalba, na gerai, 30-ųjų pradžioje Stalinas iš paprastos liaudės išspaudė viršpelnį, o pažiūrėkite į 30-ųjų antrą pusę. Kai mūsų naikinimas, skurdas, apsileidimas, palyginkite Nepo kaimą 26 metais ir kolchozinį kaimą 36 metais. Tai jau diena ir naktis, tai Stalino klaidos rezultatas, susižavėjimas kažkokiomis kairuoliškumo idėjomis. Bet taip nėra. Yra dviejų amerikiečių ekspertų. Polo Gregory ir Roberto Stiuarto darbas, kurie suskaičiavo, kad nuo 29 metų didžiojo lūžio iki 38 metų valstybės grūdų pirkimai augo sistemingai ir sklandžiai. Taip, valstiečiai mirė iš bado arba tiesiog nuskurdo, o po to prastai maitinosi ir nyko, o valstybė turtėjo. Stalinas pasimokė iš karinio komunizmo periodo. Jeigu 18-21 metais bolševikai kaime surinko 15 milijonų tonų grūdų, ir tai tik su karinės jėgos ir kruvinų žudynių pagalba, tai kolektivizacija leido 41-45 metais surinkti 70 milijonų tonų grūdų ir jau be prodatriadų ir įkaitų paėmimo. Gulagas tarnavo strateginių resursų smūginiam įsisavinimui ir eilė strategiškai svarbių objektų statybai. Pats žinomiausias masiško katurginio darbo panaudojimo pavyzdys – Belamor kanalas. И озером, под снегом и дождем, до самого до белого, до моря мы дойдем. На синей, на малиновой, на северной заре вставали мы в июле, вставали в январе. А море приближалось, все ближе к нам было, зеленая, студеная, соленая вода. Мы здорово работали, никто не покачал, и ровно 20 месяцев закончим мы канал. Мы эти 20 месяцев работали не зря, теперь уж мы бетонщики, монтёры слесаря. Теперь уж ни за что мы нигде не пропадём. До правильной, до самой, до жизни мы дойдём. Apie Belamor kanalą iki šiol girdima tokia nuomonė. Dabar juo beveik neplaukiojama, o ir tada retai plaukiojo, projektas buvo nuostolingas ir beprasmis, savotiška gigantomanija, vadas žaidė žaidimus. Šiuo klausimu prisiminkime Stalino 45 metų sausio 9-osios frazę, kurią jis mestelėjo susitikimo su Jugoslavijos komunistų delegacija metu.
Mes vadovaujamės ne jausmu, o protu, analize, apskaičiavimu. Taip ir čia. Kanalas buvo nutiestas siekiant perkelti karinio jūrų laivyno laivus iš Baltijos į Arkties vandenyną. Ir, jei reikia, atgal. Tai buvo karinės reikšmės renginys. Militarizmas paaiškina vado politiką visose srityse, nuo kultūros iki represijų. Lėt через 20 после хорошей войны выйти да взглянуть на Советский Союз. Республика так из 30-40, черт его знает, как хорошо. Kodėl jis ruošiasi kovai su turtingiausia ir galingiausia pasaulio šalimi? Jis buvo paranoikas? Jis nebuvo paranoikas ir nebuvo baikštus, bet tai labai paplitęs mitas apie Staliną, kuris iš dalies kyla iš jo paties ir iki šiol pat save palaiko, ypač vakaruose. Vadas buvo įgudęs dezinformatorius ir mistifikatorius. Nelieskit manęs, aš bijau. Mažai kas atkreipia dėmesį į tai, kad sakyti, kad jis yra paranoikas, reiškia iš dalies pateisinti Staliną, sušvelninti jo nusikaltimų kaltę. Ką paimsi iš ligonio? Represijos, tame tarpe ir didysis teroras, buvo prevencinė priemonė. Jis išsiaiškindavo asmenis ar žmonių grupės, kurios galėjo būti nelojalios jam asmeniškai ar tarybiniai valdžiai, ir tuo žmonės sunaikindavo arba izoliuodavo laisvės atėmimo vietose. Savotiškas preventyvus nukenksminimas, tame tarpe ir komunistų, taip pat ir aukštose pareigose, ir tai suveikė. Kaip žinome, per antrąjį pasaulinį karą nebuvo jokių sukilimų ar sąmokslų, o po karo neatsirado nei raudonojo Napoleono, nei sovietinių dekabristų. Stalino neveikė jokia baimė. Jis buvo riziko žmogus. Jam tai tiesiog patiko. Visa jo politinė karjera, daugiau nei pusę amžiaus ant skustuvo ašmenų. Yra toks terminas iš psichologų žargono – adrenalino narkomanas. Mes negalime paimti Stalino kraujo tyrimams, išmatuoti jo intrakranijinio spaudimo. Neturime jo refleksų tyrimo galimybės, bet aišku, kad tokia tendencija jam buvo būdinga. Nors ir čia išliko normos ribose, išlaikė savotišką apdairumą ir jis neprarado savitvardus, suvaldė emocijas. Su Amerika jis norėjo kovoti dėl tos pačios priežasties, dėl kurios viską darė savo gyvenime. Bent jau nuo 17 metų spalio mėnesio. Valdžios troškimas, galbūt tokiu būdu savęs įtvirtinimas. Jam Žemės planeta buvo kaip man šis obuolys, kurį šiandien valgysiu. Ar aš paranoikas? Taip ir mėgausiuosi šiuo vaisiu. Jis irgi norėjo mėgautis pasaulinę galę. Tik pasimėgauti ją. Ar jo pasiruošimas karui su JAV buvo slaptas ar atviras? Tam tikrų mastų buvo taip ir taip. Jei skaitote Stalino veikalus nuo spalio revoliucijos iki 20 amžiaus 3 dešimtmečio pirmosios pusės, tai tarptautinė, o dažniau ir pasaulinė revoliucija, buvo tiesiog jo kalbų ir straipsnių refrenas. Šiais gana nuširdžiai žodžiais jis sutelkė savo valstybės aparatą ir užsienio komunistų partijas, suteikė joms gyvenimo prasme. Bet kaip per pirmąjį ir tam tikrų mastų antrąjį penkmetį, jis sukūrė karinį pramoninį kompleksą, apginklavo kariuomenę, jo aršumas prislopo, o jo viešų kalbų karingumas sumažėjo. 33 metų lapkritį TSRS užmezgė diplomatinius santykius su JAV Roosevelto administracija. Maža to, interviu su amerikiečių žurnalistu Rojum Howardu. 36 metų kovo pirmą dieną Stalinas tiesiogiai kalbėjo apie savo taikumą. Cituoju. Nematau kokį pavojų. Gali žvelgti aplinkinės valstybės sovietų žmonių idėjose, jei šios valstybės tikrai tvirtai sėdės balne. Howardas. Ar šis jūsų pareiškimas reiškia, kad Tarybų Sąjunga tam tikrą prasme sustabdė savo ketinimus įvykdyti pasaulinę revoliuciją?
Говард. Сталинас. Tokių planų ir ketinimų pas mus niekada nebuvo. Howardas. Misteri Stalinai, man atrodo, kad visame pasaulyje daugelio metų eigoje susiklostė visiškai kitas įspūdis. Stalinas. Tai yra nesusipratimo vaisius. Howardas. Tragiško nesusipratimo. Stalinas. Ne, komiško. Ar ko gero, tragikomiško. Tuo pat metu 20-30-aisiais sovietų žvalgybos veikla JAV tiesiog įgavo pramoninį mastą. Jie vagė technologijas, pirmiausia karinės, ir ko gero Stalino specialiųjų tarnybų darbo Amerikoje ypatumas yra tas, kad jie įveda daug įtakos agentų į prezidento Roosevelto administraciją ir apskritai vadovaujančiuose sluoksniuose, parlamente, valstybės aparate, jie arba siunčia ten savo žmonės, aišku, amerikiečius, arba juos ten verbuoja, kad tada ar vėliau nukreipti Amerikos politiką tinkamą linkmę. Apie tai yra skyrius neseniai išleistoje amerikiečių istoriko Šono Makmykino knygoje Stalino karas. Norėdami įvertinti jų poveikio lygį, pateikime pavyzdį. Vienas iš šnipų buvo Garis Deksteris Vaitas, kuris 41 metais išprovokavo Japonijos puolimą JAV. Perl Harbore. Ir tai mes dabar žinome. Rusijos specialiųjų tarnybų archyvai su tų metų dokumentais uždaromi. Kalbant apie karinio pasirengimo naujojo pasaulio užgrobimui komponentą, Amerika yra toli ir jūs galite ją pasiekti dviem būdais – vandeniu arba oru. Suprantama, kad Stalinas pirmiausia galvojo iškariauti artimiausius kaimynus, o pirmiausia apginklavo sausumos kariuomenę. Tačiau nepamiršo ir transatlantinių tikslų. 34 metų sausio 30-ą, 17-ame visą sąjunginės bolševikų komunistų partijos suvažiavime, vadinamame nugalėtojų suvažiavimu, Klimas Vorošilovas pareiškė, taip, cituoju, su nedideliais sutrumpinimais, tiesiogiai dalyvaujant ir vadovaujant draugui Stalinui, mes sustipriname savo karinės pajėgas. Draugas Stalinas iš tikro stalininių būdų taip pat ėmėsi šios ryties. Ir nebejoju, kad laivų statybos pramonė, sustiprėjusi industrializacijos pergalių pagrindų, padės mums greitai paversti savo laivynus tikrais galingais darbininkų valstiečių laivynais. С отчетным докладом Центрального комитета выступил Сталин. В докладе был сделан анализ международного и внутреннего положения СССР, определены задачи партии в области внешней и внутренней политики. В перерыве между заседаниями. Делегаты отдыхают. У всех отличное настроение. Лихо пляшет командарм Будённый. Ir тai nebuvo sovietų tuščios šnekos. Netrukus buvo pradėta įgyvendinti okeaninio laivyno statybos programa, kuri iki 40-ųjų antrosios pusės sovietų karinės jūrų pajėgas turėjo paversti vienomis galingiausių planetoje. Prieš revoliuciją Stalinas buvo tremtyje Turuhansko srityje, už Poliarija. Ir gali būti, kad būtent tada jį pirmą kartą aplankė mintis. JAV galima pasiekti per šiaurės ašigalį. 37-ais metais buvo atlikti tiesioginiai transarktiniai skrydžiai. O teikti, kad dabartinis finansų pasaulio hegemonas ir pagrindinis mūsų priešas išskėstomis rankomis pasitiko Gromovo ir Čkalovo įgulas, yra nieko nepasakyti. Полный газ. Москва, Северный полюс, Северная Америка. Это Чкаловский экипаж. Наши герои, верные сыны народа, писали в историю авиации еще одну славную страницу. Рузвельтас приемė lakūnus tiesiog baltuosiuose rūmuose. O generolas Džordžas Maršalas, tas pats, kuris vėliau sukūrė pokarinės Europos atstatymo planą, net pasikvietė juos į savo namus. Pridursim, kad kelionė buvo lėktuvu Ant-25. Šis modelis, po modifikacijų, buvo gaminamas kaip Ant-36 ar DB-1. DB – tai dalinį bombardirovšik, tolimasis bombonešis. Ну да, Александр Самойлов с ними, Амин Антонов. Kaip antrasis pasaulinis karas pakeitė Stalino planus dėl Amerikos? Sovietų karinio jūrų laivyno statybos programa buvo nutraukta. Lėšos nukreiptos sausumos kariuomenės aprūpinimui. Tačiau, pagal Vladimiro Pozniakovo tyrimus, 1940 rugpjūtį SSRS karinio jūrų laivyno žvalgyba parengė perspektyvų radio bangomis aprūpintų užsienio punktų kūrimo planą 40-43 metais. Pagal jį imtuvai ir siustuvai, be kita ko, turėjo būti įrengti Panamos kanalo zonoje, Niujorke, San Franciske, Argentinoje ir Brazilijoje.
Akivaizdu, kad šnipinėjimui prieš JAV. Ir tokio masto tinklo sukūrimo nebuvo galima nesuderinti su Stalinu asmeniškai. Be to, kai Vermachtas buvo prie Volgos ir Kaukazo, Čerčilis 42 metų rugpjūtį atskrido į Maskvą nusilenkti. O per derybą su juo Stalinas pareiškė, kad po pergalės būtina išmušti Vokietijos karinius kadrus. Tada Čerčilis nekreipė dėmesio į šį pasiūlymą, praleido jį pro ausis. Tačiau Teherano konferencijoje vakarienės metu Stalinas pakartotinai pasiūlė Čerčiliui, o taip pat ir Ruzveltui, surengti vokiečių katynę, įvykdyti mirties bausmę nuo 50 iki 100 tūkstančių Vermachto ir SS karininkų ir vadų. Ruzveltas bandė iš to nusijuokti, bet Čerčilis karštai protestavo. Ir reikalas apsiribojo kalbomis. Kodėl Stalinas norėjo, kad sąjungininkai sunaikintų Vokietijos armijos karininkų korpusą? Kol kas niekas aiškaus ir nuoseklaus atsakymo iš klausimą nedavė. Tačiau atsižvelgiant į pasirengimą trečiajam pasauliniam karui, atsakymas į jį yra akivaizdus. Vadas nenorėjo, kad tie kadrai taptų barjeru raudonoje armijai būsimoje kampanijoje į Lamanšo sąsiaurį ir Gibraltarą. 45 metų sausio pabaigoje buvęs Kominterno, o vėliau ir Bulgarijos vadovas Georgijus Dimitrovas, padarė įrašą dienoraštyje apie priėmimą Stalino vasarnamyje. Vakarėlėje dalyvavo keletas ryškiausių Jugoslavijos ir Bulgarijos komunistų, taip pat artimi sovietų vado bendražygiai, kurie per vieną iš tostų pasakė atvirai. Pasireiškė kapitalizmo krizė skirstant kapitalistus į dvi frakcijas, vieną fašistinę, kitą demokratinę. Alijansas tarp mūsų ir demokratinės frakcijos atsirado tiek, kiek pastaroji dalyvavo užbėgant už akių hitlerininkų dominavimui. Dabar esame su viena frakcija prieš kitą, o ateityje ir prieš šią kapitalistų frakciją. Kokių konkrečių priemonių ėmėsi Stalinas, ruošdamas šalį susirėmimui su Amerika, pradedant nuo 45-ųjų? Čia sunku rasti atsakymą į kitą klausimą. Kas iš to, ką Stalinas padarė nuo 45 gegužės 9, nebuvo nukreipta į karą prieš JAV. Jo politika labai priminė tai, ką jis surengė 30-aisiais, kai planavo antrąjį pasaulinį karą. Tiesą sakant, 45-ais įvyko ne konversija, tai yra ne perėjimas nuo karinės pramonės prie civilinės gamybos, o ginklų ir amunicijos gamybos perorientavimas. Tai yra pasikeitė gaminių asortimentas, sunumeruotos gamyklos. Šalies nugalėtojos pavaldiniai dėvėjo skudurus, gyveno žeminėse ir barakose ne todėl, kad buvo pokaris, o todėl, kad šalis ruošėsi naujam karui. Stalinas patvirtino 4 pagrindinės ginklų ir karinės technikos gamybos plėtros kryptis – raketų, ypač tarpžemyninių, radarų, reaktyvinių variklių ir galiausiai branduolinių bei termobranduolinių ginklų. Akivaizdu, kad visumoje tai yra karas su JAV, susidūrimas ore. Ir dėl šios būsimos kovos visa šalis persitempė. Prisiminkite, kad 46-47 metais SSRS iki 1 milijono žmonių mirė nuo bado, kuris apėmė platybės nuo Moldovos iki Kazachstano imtinai. Nors ir daugelėje kitų regionų žmonės mirė nuo netinkamos mitybos ir išsekimo. Jau nekalbant apie siaubingą mirtingumą gulagę, įskaitant urano kasyklas. Tai, kad artėja karas, Stalinas alegoriškai paskelbė sostinės stalininės apygardos rinkėjų susirinkime 46 metų vasario 9 dieną, o kitą dieną jo kalba buvo paskelbta Pravdoje. Vaina vazgykla, kad neizbėžni rezultat razvytyje yra iš ekonomiskis ir politiskis sil na bazė monopolistiskio kapitalizmo. Kapitalistiskia sistema mirovų hažiais pataisi sebe элементы кризиса и военных столкновений. Пожалуй, можно было бы избегнуть военной катастрофы, если бы была возможность юридического перераспределения сырья и рынков сбыта между странами, сообразно с их экономическим весом, в порядке принятия согласованных и мирных решений. Но это невозможно осуществить. Prisiminkime 40-ųjų antrosios pusės kovą su kosmopolitizmu, antisemitizmu. Tuo taip pat buvo siekiama sukurti priešo, JAV, kurios globojo naujai atsiradusi Izraelį, įvaizdį. Kampanija prieš nuolaidžiavimą vakarams taip pat buvo nukreipta būtent į tai. Kas mums yra vakarai? Mes juos viena kaire ranka. Buvo sukurtos naujos komunikacijos, ypač linija Čum Salehart Igarka, dabar žinoma kaip miręs kelias.
Kaliniai tiesė atšaką į Arkties vandenyną, per kurią planavo smogti JAV. Stalinas viską planavo penkmečiais ir manė arba neatmetė, kad žudynės prasidės ketvirtojo penkmečio pabaigoje. Tai yra 50-aisiais arba link penktojo penkmečio pabaigos, priklausomai nuo sovietų pajėgumų ir pasaulinės padėties. O ką Stalinas padarė tarptautinėje arenoje, ruošdamasis trečiajam pasauliniam? Viską. Visų pirma, buvo siekiama surinkti, tarkime, reparacijas ir kompensacijas iš užkariautos Europos ir Azijos dalies. Jos daugiausia eksportavo pramoninę įrangą kariniam pramoniniam kompleksui, taip pat technologijas, o iš Vokietijos smegenis. Tai yra specialistus, įskaitant raketų mokslo. Apie tai yra išleista Lenkų-Vokiečių istoriko Bogdano Musial knyga. Grobuoniškas Stalino žygis. Sovietai nemažai surinko Mandžiūrijoje, kai ką pietų Sachaline, Kuriluose ir Šiaurės Korėjoje. Antra, tam pasitarnavo socialistinės stovyklos sukūrimas. Yra turininga madjarų eksperto Paulo Germuškos monografija Sovietinio bloko jungtinės karinės pramonės šakos. Tai yra karinis pramoninis kompleksas, taip pat bendradarbiavimas karinio pramoninio komplekso srityje buvo šalių sąjungos stuburas. Nuo rytų Vokietijos iki Albanijos ir sąveikos pagrindas šioje srityje buvo įkurtas dar prieš tai, kai ten įsitvirtino prosovietiniai režimai. Be to, Stalinas šią šalis tiesiog išnaudojo, apiplėšė trimis būdais. Pirma, per daugybę bendrų įmonių, kurių liūto dalį pajamų pasisavino Maskva. Antra, TSRS prekiavo kainomis, kurias sovietų pusė nustatė savo naudai. Trečia, nacionalinių valiutų, tarkime, zlotų ar kronų, keitimo kursą į rublius taip pat lėmė Kremlius. Ir kursas buvo jam naudingas. Stalinas siūsdavo pelną į sovietų karinį pramoninį kompleksą. Be to, jis, tiksliau jo patarėjai, išsiųsti į Berlyną, Prahą, Pchenjaną ir kitas sostinės, pagreitintų tempų šalyse satelituose įkūrė specialiasias tarnybas ir kariuomenės. O nuo 51 metų sausio pradėjo jas sparčiai gausinti ir plėsti. Žinome jos spaudimą Turkijai, kad gauti prieigą prie Viduržemio jūros ir dalies pasienio žemių. Taip pat bandymus tais metais pavergti Šiaurės Iraną. Atsižvelgiant į pasiruošimą didžiai išvadavimo kampanijai sausumoje ir vandenyje, šie žingsniai atrodo gana natūralūs. Sovietų pusė taip pat apginklavo kurdų gentis. Aukštas KGB darbuotojas Pavelas Sudoplatovas prisiminė, cituoju, padedant kurdams mes galėjome ilgam laikui išvesti iš rikiuotės naftos telkinius Irake, Mosule, kurie tada buvo nepaprastai svarbus, tiekiant naftos produktus visai anglo-amerikiečių kariniai grupiai, artimuosiuose rytuose ir Viduržemio jūroje. 44-45 metais Stalinas grąžino sovietų karinį politinį buvimą Kinijos Sinziango uigūrų autonominėme regione, tai šalia Kazachstano. O kai kurie ekspertai teisėja su tuo, kad ten sluksojo atominiai bombai gaminti reikalingi urano klodai. Ginklų pagalbais bandė perkelti pasaulinę revoliuciją į Graikiją ir Vietnamą. Pirmųjų atveju jis sustabdė mirtino metalo tiekimą, darbo nebaigė, o antruoju tęsė, kiek galėjo. Taip jis palaikė Kinijos komunistus pilietinėme kare su Čiang Kai-ši, nors ir labai atsargiai. 48 metais Stalinas Bulgarijos ir Jugoslavijos komunistiniams lyderiams suprantamai paaiškino tarptautinių santykių plėtros perspektyvas. Cituoju, jūs neturite bijoti kažkokio kategoriško imperatyvo moralinės pareigos klausimų. Pas mus tokių kategoriškų imperatyvų nėra. Čia viskas jėgų pusiausvyros klausimas. Jei gali, tai smūgiuok. Jei ne, nesiim kovoti. Mes kovojame ne tada, kai nori priešas, o kai mums tai naudinga. Kitaip tariant, mes neginamės, o puolame. O be to puolame tada, kai norime. Kokį vaidmenį jo kovos su amerikiečiais strategijoje suvaidino atominė bomba? Stalino suplanuotas karas turėjo atrodyti kaip toks vaidinimas, kaip žinome iš Biblijos, kokia turėjo būti pasaulio pabaiga. Juk be branduolinių ir termobranduolinių programų SSRS egzistavo cheminio ir biologinio ginklo programos. Neseniai Didžiojoje Britanijoje buvo išleista Anthony Remingtono knyga Stalino slaptasis ginklas. Kodėl slapta? Juk Sovietų Sąjunga pripažino cheminio ginklo buvimą savaime ir pareiškė, kad panaudos jį ne pirma, tačiau kaip simetriškas atsakas cheminis smūgis yra priimtinas. Pavyzdžiui, Sovietų Sąjungos ir Vokietijos karo metais SSRS naudojo kažką panašaus į cheminį atgrasimą, perspėdama nacius,
kad jei jie pradės naudoti chemines kovines medžiagas, atsakymas bus veidrodinis. Tačiau biologinius ginklus buvo uždrausta ne tik gaminti, bet net kurti. Juk vakarų šalių valdžia suprato, kad tai grėsia nekontroliuojamų epidemijų protrūkiais ir SSRS prisijungė prie atitinkamo visiško draudimo. Prisijungė prie 25 metų Ženevos konvencijos. Tačiau nepaisant to, prieš antrąjį pasaulinį karą ir jo metu, sovietų biologinio ginklo programa buvo antra pagal galę pasaulyje. Didžiausia buvo Japonų. O po 45 rugsėjo 2 dienos automatiškai tapo pirmąją. Be to, būtent po antrojo pasaulinio karo buvo smarkiai išplėtota sovietinių biologinių ginklų gamyba ir tobulinami pristatymo būdai. Kalbant apie branduolinius ginklus, tai yra prasmingas amerikiečių specialisto Davido Holloway tyrimas Stalinas ir bomba. Ir jis parodo, kad vadas to neabsoliutino. Sovietų pusė atidžiai ištyrė branduolinių ginklų naudojimų patirtį Japonijoje. Visų pirma, generolas Derevenko, tas, kuris pasirašė Japonijos kapituliacijos aktą, karo laive Misūris, netrukus po to mirė. Tiesiog todėl, kad nuvyko į sprogimo vietą. Ten gavo radiacijos dozę ir susirgo. O po to iškeliavo į aną pasaulį. Kai kuriuos amerikiečių vertinimus iš jų atominių bombardavimų, sovietų slaptosios tarnybos pavogė iš JAV. Daug buvo publikuota spaudoje Japonijoje, JAV, kitose šalyse. Ir sovietų pusėje, skaitant karinę vadovybę, padarė išvadą apie tai, kad tokius baisius nuostolius lėmė trys priežastys, trys faktoriai. Pirmiausia, abiem atvejais tiek Hirošimoje, tiek Nagasakyje buvo atšauktas oro pavojus. Bombonešiai buvo supainioti su žvalgybiniais lėktuvais. Tai yra, žmonių nenukreipė į slėptuves ir rūsius. Ką būtų spėję išvežti į užmiestį, neišvežė. Pirmuoju ir antruoju atveju tai buvo įprasta diena. Antroji priežastis buvo ta, kad nežinota, ką daryti branduolinio smūgio atveju, o ypač ką daryti su radiacija. Tai buvo visiška naujovė Japonijos kariniai vadovybei, vietos karininkams ir juo labiau civiliams gyventojams. Todėl tos saugos priemonės, kurių mes su jumis išmokome civilinės gynybos pamokose, iš kurių juokėmės, ta balta paklodė, jei jūs nespėjote pasislėpti, pasistengti kuo greičiau pasitraukti iš sprogimo vietos, išgerti jodo tirpalo, užsidėti dujokaukę, arba blogiausiu atveju vandeniu suvilgytą vatos marlės raištį, kad radioaktyvosios dulkės nepatektų į vidų. Visa tai iš tikrųjų yra gana veiksmingos priemonės. Nebent žinoma, nesate tiesiai sprogimo epicentre arba visai šalia. Ir be to, karinė vadovybė nežinojo, kaip nukenksminti teritoriją. Ir trečia priežastis – namų sienos Japonijoje visur, o dar labiau pietinėje Japonijoje – plonos. Tai yra tai, kaip mes įsivaizduojame japonišką tradicinę trobelę. Tai toks bambuko rėmas apklijuotas popieriumi. Pirma, šilta, klimatas minkšta, švelnus jūrinis. Antra, tai seismiškai aktyvi zona. Tie pastatai, kurie buvo Hirošimoje ir Nagasakyje, jie gerai tiko žemės drebėjimams. Aišku, nedidelės jėgos. Bet buvo ypač pažeidžiami smūginės bangos, ypač kai jis smogė iš viršaus ir iš šono. Jei imtume centrinę Rusiją, o jo labiau Uralą, Sibirą, Leningradą, ten namų sienos daug storesnės. Bet tai dar ne viskas. Sovietų pusė paskaičiavo, kokie nuostoliai būtų priešininko patirti, jei smūgis būtų suduotas ne gyvenamiesiems masyvams ir gyvenvietėms, o fronto operacijos sąlygomis. Ir padarė išvadą, kad nuostoliai turėjo būti vienas tankų batalionas arba vienas pėstininkų batalionas, jei ši ataka būtų sėkminga. Kas Stalinui vienas ar du batalionai? Sovietų vokiečių karo metais apie mūšius, kuriuose sovietų pusė prarasdavo vieną batalioną, nepranešdavo centriniai laikrašiai, nei Izvestija, nei Pravda.
Tai yra, Stalinas tikėjo, kad per pirmąjį karo etapą, tai yra Eurazijoje, pagrindinį vaidmenį atliks įprastinės ginkluotės sistemos. Orlaiviai apginkluoti ne branduolinėmis, o trotilo bombomis, artilerija, tankai ir galiausiai pėstininkai. Ir 49-51 metais jam branduolinės bombos reikėjo ne tiek kaip operatyvinio įrankio ir net dar ne branduoliniam šantažui, o kaip galimybės nudžiuginti savo satelitus rytų bloke. Ir ypač Kinijos sąjungininkus. Sovietinės bombos sprogimas buvo užfiksuotas filme, parodytas Kinijos delegacijai, o po metų jie, Korėjos pusėsalyje, užsiundė raudonąją Kiniją karui su JAV. Под знаменем свободы Воскреснутся прочь мир Под знаменем свободы Слышен на Волге голос Янцзы Видят китайцы сияние Кремля Мы не боимся военной грозы Воля народа сильнее грозы, Нашу победу славит земля. Славит земля, славит земля. Vis dar netelpa galvon, kaip galėjo galvoti apie karą su Amerika, kai ji turėjo atominį pranašumą. Prisiminkime oficialius Jungtinių Amerikos valstijų nacionalinių štabų komitetų 49 metų gegužės skaičiavimus, pagal kuriuos net jei visomis branduolinėmis atsargomis tiksliai ir tolygiai padengti Sovietų Sąjungą, tai neužtikrins pergalės. Priešo nuostoliai sieks 2 milijonus 700 tūkstančių žmonių. Kas tai Stalinui? Jis pats per vieną holodomorą nužudė daugiau sovietinių žmonių. Sudoplatovas savo memuaruose rašė, kad sovietų slaptosioms tarnyboms pavyko užverbuoti 2 aukšto rango informatorius – Donaldą Makleiną ir Klausą Fuksą. O jų pateikta informacija Staliną nuramino. Cituoju. Fuksas suteikė mums itin vertingos informacijos apie urano 235 gamybos mastą. Ši Fukso informacija leido apskaičiuoti, kiek urano ir plutonio amerikiečiai pagamino kiekvieną mėnesį ir padėjo nustatyti tikrai jų turimų atominių bombų skaičių. Iš Fukso ir Makleino gauta informacija leido daryti išvadą, kad Amerikos pusė nebuvo pasirengusi pradėti branduolinio karo 40-ųjų pabaigoje ir net 50-ųjų pradžioje. Mūsų duomenimis, tik 55-ais metais JAV ir Anglija sukaupė tokias branduolinių ginklų atsargas, kurių pakako Sovietų Sąjungai sunaikinti. Tačiau svarbiausia yra tai, kad raketų era atėjo tik po dešimtmečio. Ir visais Stalino laikais sunkusis bombonešis B-29 Superfortress buvo pagrindinė branduolinio ginklo pristatymo priemonė. Ir jei turite gerą oro gynybą, tada priešui mažai naudos iš branduolinės bombos, ypač jei bombonešis siunčiamas dideliais atstumais, kur lydintis priedangos naikintuvai tiesiog techniškai negali nuskristi. Bent jau taip vadas apskaičiavo. Stalinas tais metais labai rūpnosi giedrų dangumi virš galvos. Kariai buvo aprūpinti naujausiais priešlėktuviniais pabūklais, sukonstruotais su patirtimi, įskaitant vokiečių kovą su anglo-amerikiečių bombardavimu. Buvo sukurto žemė oras raketos, sumontuoti radarai ir gaminami reaktyviniai lėktuvai, ypač MiG-15. Apie šį naikintuvą pasakysime 2 dalykus. Pirma, tai yra masiškiausias kovinis reaktyvinis lėktuvas per visą aviacijos istoriją. Antra, Europoje jis tarnavo pusę amžiaus, tai yra iki 98 metų. Ši mašina buvo sukurta specialiai B-29 sunaikinimui, o 50-aisiais metais su juo lygiai greičiai konkuruoti galėjo tik vienas naikintuvas pasaulyje – amerikietiškas F-86 Sabre, ką parodė karas Korėjoje. Kokį vaidmenį būsimame susidūrime turėjo atlikti Kim Ir Senas, ir Mao Cedungas. Provokatoriai, sąjungininkai ar net aukos skerdimui, sąnaudinė medžiaga, kažkas panašaus į juodadarbius, štrafbatas paskutiniam ir lemiamam mūšiui. Stalinui visada labai patiko planas A, planas B, arba, kaip Leninas, programa minimum, programa maksimum. Ir jo galvoje buvo 2 trečiojo pasaulinio karo pradžios datos. Pirmoji yra 50-ųjų pabaiga, antroji po 4 ar 5 metų. Stalino nurodymų Kim Ir Senas 50-ais birželio pabaigoje įsiveržė į Pietų Korėją, o laikraščiuose visoje vakarų Europoje nuskambėjo šauksmas. Mielas dėdė Semai, prašau nesiųs kariuomenės į Aziją, nes tada sovietai paims mus plikomis rankomis. Nepaisant to, amerikiečiai pasielgė tiksliai taip, kaip tikėjosi Stalinas, tai yra, jie pasidavė provokacijai.
Įsilaipino Korėjos pusėsalyje, greitai nugalėjo šiaurės korėjiečius, o tada Stalinas liepė Mao užstoti savo jaunesnius brolius. Kinijos liaudės respublikos lyderis tikrai nenorėjo papulti po galimų branduolinių atsakų. O SSRS vadovas ėmė jį įtikinėti, kad to nebus, o jei ir bus, tai ne tai baisiai. Cituoju jo tiesiog apokaliptinį laišką. 50 metų spalio pradžioje. Mao, nepaisant nepasirengimo dideliam karui, JAV vis tiek gali būti įtrauktos į didelį karą dėl prestižo. Todėl Kinija bus įtraukta į karą. O tuo pačiu į karą bus įtraukta ir SSRS, kuris su Kinija susieta savitarpio pagalbos paktu. Ar turėtume to bijoti? Mano nuomonė, neturėtume. Nes kartu būsime stipresni už JAV ir Angliją, o kitos kapitalistinės Europos valstybės be Vokietijos, kuri dabar negali suteikti JAV jokios pagalbos, neatstovauja rimtai kariniai jėgai. Jei karas neišvengiamas, tai tebūnie jis dabar. Tai yra, jis tikėtina manė, kad JAV artimiausiamis savaitėmis, na ar mėnesiais, gali išnaudoti savo branduolinį arsenalą prieš Kinijos Liaudės Respubliką, o SSRS dėl to labai nenukentės ir galės užimti Vakarų Europą ir Vakarų ir Pietų Aziją. Tačiau JAV vadovybė nusprendė nesmogti atominio smūgio Kinijai. Karas susitėsi, kaip ir norėjo Stalinas. Todėl 51 sausį jis Kremlyje surinko savo Europos satelitus ir nurodė jiems apytikslės žygio į Gibraltarą pradžios datas. Pacituokime Rumunijos gynybos ministro Emilio Bodnerašo įrašą. Nors originalas yra rumunų kalba, tačiau dokumentas yra išverstas ir į anglų kalbą. Pasirodo, JAV ne tik nėra pasirengusios pradėti trečiąjį pasaulinį karą, bet taip pat negali susidoroti net su nedideliu karu, tokiu kaip Korėjos karas. Akivaizdu, kad JAV reikia dar kelerių metų pasiruošimui. JAV įstrigo Azijoje ir liks ten dar keletą metų. Tai, kad artimiausius dvejus ar trejus metus JAV bus užklimpusios Azijoje, yra labai palankia aplinkybė mums, pasauliniam revoliuciniam judėjimui. Turime sumaniai panaudoti šiuos dvejus ar trejus metus. Ar jo planas dėl trečiojo pasaulinio karo buvo realistiškas? Laimei, atsakymų iš klausimą niekada nesužinosime. Tačiau turime abiejų pusių vertinimus. Aišku, kad pats Stalinas, kadangi ruošė karą, tikėjo, kad taip, pergalė įmanoma, na, ar bent jau buvo pasirengęs rizikuoti, juk tada jau buvo amžiuje. Kalbant apie Amerikos vadovybę, galiu pacituoti du JAV paskelbtus dokumentus. Pirmasis iš jų datuojamas 51 metų sausio 24 dieną. Tai yra memorandumas po Pentagone vykusio bendro ginkluotųjų pajėgų štabų susitikimo rezultatų. Kritiniu laikotarpiu, kalbant apie karinės galios santykį, yra artimiausi dveji ar treji metai. Jei šiuo laikotarpiu prasidės karas, nors tikriausiai nepralaimėsime, mums bus sunku jį laimėti. Atkreipkime dėmesį, kad 51 sausio mėnesio vertinimai, Stalino vertinimai ir Amerikos vadovybės vertinimai, jie sutampa. Dveji, treji, ketveri metai. Tai kritinis periodas žmonijai. Antrasis dokumentas pasirodė po 7 mėnesių. 51 metų rugpjūčio 8 dieną buvo priimtas JAV Nacionalinio saugumo tarybos nutarimas numeris 114.1. Ir tai atspindi sėkmingą SSRS karinį ir ekonominį pasirengimą kovai su pusę žmonijos. Įvairių šaltinių duomenys per pastaruosius metus rodo, kad sovietų karinė produkcija yra kokybiška, aukštesnė nei manyta iki šiol. Šio dokumento priede buvo pažymėta, kad jei Kremlius nuspręs pradėti trečiąjį pasaulinį karą jau dabar, tai pirmasis jo pirmojo etapo mūšio dėl Eurazijos žemyno žingsnis taps tik raudonų blitzkriegų. A. Sovietų ginkluotosios pajėgos ir satelitų ginkluotosios pajėgos gana trumpą laiką išlaiko galimybę užgrobti žemyninę Europą, artimuosius ir vidurio rytus, įskyrus Indiją ir Pakistaną. Tiek karinių, tiek nekarinių atsargų, įskyrus aviacinį kurą, yra pakankamai ir paskirstyta taip, kad apskritai būtų užtikrinta tvari karinė operacija šiuo laikotarpiu. Net jei visi JAV branduoliniai pajėgumai būtų visiškai panaudoti prieš strateginius taikinius SSRS. B. Tolimuosiuose rytuose Šiaurės Korėjos ir Kinijos komunistinės pajėgos, turėdamos sovietų logistinę ir techninę paramą, pademonstravo didesnius karinius pajėgumus nei manyta anksčiau. Visuotinio karo atveju Jungtinių valstijų saugumui nebūtų naudinga skirti savo pajėgų žemyninės Azijos dalies gynybai. Todėl galima tikėtis, kad komunistinės pajėgos sugebės užkariauti rytų ir pietryčių Aziją. Pažvelgus į žemėlapį, tai yra šių JAV karinės vadovybės prielaidų vizualizacija, akivaizdu, kad A pastraipoje minima išimtis, Indostanas, turėjo būti sovietų ir kinų girnose. O Stalinas beveik nematė to kaip kieto riešutėlio. Reikėtų prisiminti, kad tais metais Indija ir Pakistanas
aštriai konfliktavo. Na, ko gero, Stalinui buvo svarbi ir Šiaurės Afrika, siekiant apsaugoti Europą ir Aziją nuo branduolinės kontratakos iš šių kraštų ar iš Viduržemio jūros. Prisiminkite, kad Potsdamo konferencijoje jis bandė gauti Tripolį Libijoje. Tuo pačiu metu Amerikos valdantieji sluoksniai manė, kad Eurazijos užgrobimas buvo tik pirmasis Armagedono etapas. Skaitau paskesnį dokumentą. D. Sovietų oro pajėgos vis dar pajėgios teikti adekvačią taktinę paramą visoms sausumos operacijoms ir tuo pačiu imti strateginio oro antpuolio prieš Jungtinę karalystę ir Šiaurės Amerikos žemyną. E. Sovietų branduolinis pajėgumas išaugo maždaug tokiu pat greičiu, kai buvo įvertinta 50-ųjų metų balandį. Tačiau tikimasi, kad per ateinančius 3 metus jis augs greičiau, nei manyta anksčiau. Na, o štai mes judame į kitus, tai yra 52-uosius metus spalį, į 19-ąjį partijos suvažiavimą. Prisiminkime, kad ankstesnis 18-asis suvažiavimas buvo sušauktas 39-ųjų metų kovą. Jame buvo pasakyta daug karingų kalbų, o po pusmečio Stalinas išprovokavo Europos, o paskui pasaulinės žudynės. Malenkovas 19-ajame suvažiavime Centro komiteto pranešime išsakė labai suprantamai. Dėl pirmojo pasaulinio karo Rusija atsiskyrė nuo kapitalistinės sistemos. O dėl antrojo pasaulinio karo nemažai šalių Europoje ir Azijoje taip pat atsiskyrė nuo kapitalistinės sistemos. Yra pagrindo manyti, kad trečiasis pasaulinis karas sukels pasaulinės kapitalistinės sistemos žlugimą. Является периодом дальнейшего ослабления мировой капиталистической системы и роста сил демократии и социализма. Josifas Visarionovičius per savo paskutinę viešą kalbą Ezopo stiliumi pareiškė, kad paskutinis pasaulinės revoliucijos etapas jau ne už kalnų ir netgi užsiminė apie pirmojo smūgio kryptį – tai Prancūzija ir Italija. Когда товарищ Торрес или товарищ Тольятти заявляют, что их народы не будут воевать против советских народов. То это есть поддержка. Прежде всего поддержка рабочих и крестьян Франции и Италии, борющихся за мир. После взятия власти нашей партии в 1917 году и после того, как партия предприняла реальные меры по ликвидации капиталистического помещичьего гнета, представители братских партий, восхищаясь отвагой и успехами нашей партии, присвоили ей звание ударной бригады мирового революционного и рабочего движения. Конечно, очень трудно было выполнять эту почетную роль, пока ударная бригада была одна, единственная. Теперь, когда от Китая и Кореи до Чехословакии и Венгрии появились новые ударные бригады в лице народно-демократических стран, теперь нашей партии легче стало бороться. Да, и работа пошла веселее. Особого внимания заслуживают те коммунистические, демократические или рабоче-крестьянские партии, которые еще не пришли к власти и которые продолжают работать под пятой буржуазных драгоновских загонов. Им, конечно, труднее бороться. Однако им не столь трудно работать, как было трудно нам, русским коммунистам, в период царизма, когда малейшее движение вперед объявлялось ярчайшим преступлением. Однако русские коммунисты выстояли, не испугались трудностей и добились победы. То же самое будет с этими партиями. Tačiau netrukus Staliną ištiko insultas. Tai yra kraujo išsiliejimas į smegenis. Jo bendražygiai neskubėjo padėti. Jie tikriausiai bijojo, kad jis pasveiks, o paskui sudegins juos ir save branduolinio karo liepsnose. Ar rašote knygą šią temą?
Esu apsėstas šios knygos, juolab, kad kiek žinau, šią sprogę ir tikrai svarbią temą dabar niekas nedirba. Stebiu publikacijas rusų, vokiečių ir anglų kalbomis. O kad knyga būtų tikrai naujoviška, prasminga ir patraukli, ji turi būti pilna iki tol nežinomų archyvinių dokumentų, kuriuose yra ryškių faktų, apie kuriuos dar niekas nežino. Netrasti archyviniai dokumentai ir įslaptinti dokumentai nėra tas pats. Šviežios medžiagos masė saugoma visiškai atviruose fonduose. Mano rinkinys 1941 metų klaida, kuris pernai buvo išleistas Hersone, yra kažkas panašaus į anonsą, užkandis šiam būsimam darbui. Ankstesnė mano monografija Stalino komandosai buvo išleista 8 kalbomis, tarp jų anglų, vokiečių, ukrainiečių, buvo ne 2 leidimai rusų kalba, nors buvo skirta palyginti nedaugeliui žmonių. Buvo apie 100 000 raudonųjų partizanų Ukrainoje. O būsimoje karinėje Stalino biografijoje, akcentuojant 3-ąjį pasaulinį karą, jau kalbame apie visos žmonijos likimą. Tai yra, tikiuosi, 3 jaunų valstybių kova už nepriklausomybę nuo bolševikinės Rusijos, jų likimas Rusijos planuose. Džiugašvilis pilietinio karo eigoje. Sovietų specialių tarnybų veikla 20-ie tarpukario metų. Komunistų sukilimas Estijoje 24-ais metais, žinomas kaip gruodžio karštis. Baltijos šalys Raudonosios armijos operatyviniuose planuose 20-30-ais. 40-ųjų metų okupacija, trėmimai ir represijos. Sovietų vokiečių karo eiga šiose šalyse, vėlesnis gyventojų išnaudojimas, teroras, miško brolių pasipriešinimas, sovietizacija, taip pat krašto paruošimas apokalipsiai, įskaitant jūrų uostų išdėstymą, kad iš jų išplaukęs raudonžvaigždis laivynas ne tik padėtų sausumos pajėgoms užkariauti Šiaurės Europą, bet ir surengtų Didžiosios Britanijos blokadą, bei kovotų mūšius Atlanto vandenyno platybėse ir veržliai nuskubėtų į JAV pakrantę ne tik su branduoliniais, bet ir su termobranduoliniais ginklais. Reikalingi pinigai apmokėti archyvinę paiešką, honorarus asistentams, konsultantams, archyvarams, eksploatacinėms medžiagoms, komandiruotėms, todėl ieškau rėmėjo ar mecenato, vieno ar net kelių. Jei kas žino, kaip galima rasti tokius turtingus ir dosnius, mylėtojus ir mokslo rėmėjus, susisiekite su manimi ir aptarkime detales.